and safe and cold. Tai praėjo 8 dienas, kol pasiekėm tikrą šilumą Graikijoje. Graikijoje gavom karščio, bet gavom kartu ir problemų. Turim va 3 problemas. 3 langai mūsų neatsidaro. Gal prie sniego ir buvo gerai, dabar nebe gerai jau. Šiaip 4 problemas turim. Pavargus sudarė dar. Noriu laisvos dienos, 8 dienos su jumis varyt. Reikia ir nuo jūsų palsėt. Ieškau dabar va viešbutuko, kad būtų atskiri kambariukai. Taip. Privatumo. Ir problema, kad ir kondicionieriaus nėra, tai čia grįžtam į jugo laikus, tik kad neturim ir lango pravero, tai čia problema. Tai nepaslaptis, kad šito kelionėje turim rėmėjų, jie padėjo, kad ši kelionė įvyktų. Tai turim pasiūlymą iš kovos draugo. Jeigu suvesite Cordoba 5 nuolaidos kodą ir pirksite už 40 eurų ar daugiau, gausite 5 eurų nuolaidą pirkinių krepšelį. Tai kviečiam apsilankyti, išbandyti kavos, o mes stiprinamės ir važiuosim naują iššūkį. Tai šiaip netaip įkalbėjau Dariu leistis į tokį neįtin protingą iššūkį. Tai man ir Dariu tai atrodo visiškai nesąmonė. Sprendėm, kad Cordoba laikosi per daug gerai, tai nuvažiuosim nuo Utenos iki Dzeuso namų. Važiuosim į Olimpo kalną. Čia yra aukštis 2917 metrų, pati viršūnė. Lyginant su aplinka, lyginant su jūros lygiu. Gal jo, išlipkit, biški bus lengviau mašinį užvažiuot, iki ten bent užvažiuot apsisukt. Teks stumt. Tai pradedam nesutarti, kyla įtampa. Thank you.
kylam, bet dar vis sudėtingiau. Dabar yra apie 3 km tiesioje, va tokiu va keliu. Ir jei veiks su šitą mašiną, darosi įdomu. Ir kažin ar įmanoma. Rytis nori pabandyti, tegul bando. Sakai, kad nepavyks. Manau, šitai mašinai gali tapti per sudėtinga ir ją galima čia dabaigti jau. Arba bent jau su... Sakai, nepavyks. Iki galo davažiuoti nepavyks. O kas yra galas? Tai galas yra ten, kur baigės tas kelias ir nuo to lipti pus antros valandos. 40 minučių važiavimo tokį keliu nepavyks su šitą mašiną. Gerai. Ką jūs planas manot? Pem. Tai reikia spėjimo. Kiek liko važiuot? 40 minučių, tai ką reiškia nepavykti? Bus ratas susprogdintas, bus kas nors... Ar užkilsim ar ne? Bus koks nors... Ar pakelsim ar ne? Nusuktas. Ne. Duočiau kokių 8-2, kad ne. Gerai, nepavyks. Kiam šiam? Kad pavyks ar nepavyks? Pavyks kiam procentui. Iki pat galo. Iki ten, kur jie davažiuojam. Ką tu? Gerai. Lieka kilometražų. Aš sakau, kad pavyks. Bent bandyti reikia. Procentaliai kiek? Šiam duodu, kad pavyks. Gerai, važiuojam. Gerbiamos Ramutės ramiai važinėta Kordoba sėkmingai kopė į aukščiausią Graikijos kalną. Kalną Olimpus. Olimpo kalną. Tai 2917 metrų virš jūros lygio. Ir kol kas sunkiai, bet kopė. Kolegos sakė, kad neužkopsim, aš šiek tiek optimistas, labiau šiuo atveju. Bus matyti, kaip čia seksis. Aišku, turbūt gali būti ir dabar, vat, būtent šiuo metu ir sunkiau. Oi. Šioje kelionėje mes esam tokie keliautojai, kad jeigu negali privažiuoti, tai neverta ir eiti. O į kalną, Olimpo kalną tikrai aš norėjau nuvykti. Tai va, kas belieka, kai kolegos nekopia, tai reikia užvežti kolegas. Va, galės jėdė atsipūtę. Taip, komfortiškai užvažiuosim ir nėra ko čia laipėt 12 valandų. O jeigu norėsim užlipti iki pačios viršūnės, mums beliks lipti apie 1,5 valandos, tai visiškai kitas reikalas, negu kopti apie visą dieną, galbūt net silpnesniems, kaip mums reikia ir nakvynės. Taip. Šiuo metu renkamės geresnę transporto priemonę. Bet tu neapsisuksi labiau. Dariau, ką? Da. Taigi, aš nepasitikiu jaunimu už vairą, todėl esu pasiruošęs, jeigu ką, hop, ir iššokti, jeigu kristų vieno kalno. Gal bandymą padarom? Bandomai šuolį. Bandomai kadangi abejojom jau savo šiek tiek galimybėm, tai paleisim paukštį kibernetinį. O. Pažiūrėsim, kur galim nuvažiuoti su šitą Kordobą. Kolegos truputį išsigando, sako geriau pravažiuoti salonę jau. Čia šita karvė kažkaip atrodo grėsmingai. Tokia
sportuojantį, laipiantį, matas prisižiūrinti, netaštringą. Šiaip daug kūčių. Nesi problema. O kaip čia jas važiuosime? Ne, prie Matau, tai bus apsuks. Mes čia miestiečiai truputį neįpratę prie tokio kontakto. Ten priekia tik daugiau, žinau. Atrodo, kad pasiruošęs surengti. O, jau, kurva. Laikti šį. Aš nešūdau. Nu, davai. Už kaklą šūdau prie kretų. O, blema, čia tiek daug. Sveiki. Jau baisu čia, iš tų ragučių. Ne, tai pas mus neperšūnam, jis tikrai yra. Atprašau, galima pravažiuoti. Ponios, atsiprašau. Blemba jom kažkaip čia neatrodo dabar, kad... Tu žinai, jų teritorijai, ne. Ne miesto karvės atrodo, čia jam pipsinimas nedaug sako. Jok dar arčiau biškiai ir jinai pajus, ta mašina. Jau važiuoju. O, va, o, va, ačiū, va. Ačiū. Ir signal. Jos draugiška šiaip būna, ne? Jo, neturėtų šiaip. Bet sveiki, norim pravažiuoti, nu? Matau, nemokėsi, nevažiuosiu. O, kaip seniai. Bram, gal užsidarom tas langas. Aš jau galvoju. Kas atmatik, nekišk galvos. Aš bijau ją sužeist. Čia tokį būnų teistas bus. Reikia kokią šodiną muziką padaryti, tada tai tikrai išeit. OG version. Nesu dar iš taip arti matęs karvės užpaką. Oi, va šitą tai jau bijosiu juodo. Och, tu kurmi. Galvoj, lango uždarimas padės labai. Gerai, čia pro 10 pravažiuoja, gerai, taip ir nakykis, ištiesink. Valyk, važiuok, važiuok, važiuok. Gerai, op, pro 10 vietų, sočiai. Op, op, važiuok. Sočiai, pusę metrų. Kordoba įveiks viską, netgi ir karimas. Stam, kažkaip šiek šūdus norėtų suvalyti. Šioks toks aromatas, sankabos jau jaučiamas, bet... Ten pagal ką jas ir pasitraukia? Visiškai suprantama. Čia jokių priekaištų Kordobai neturim, reikia... Karvės pastumti. Nu, netikėtai apsišūdinu. Nu, bet man tai smagu buvo. Apsišūdin? Ne, apsišūdin taip. Šventė, nes truputį net ten pasižiūrėjau, galvoju, buvo čia vienas taškas čia užimėtas, buvo jau čia finalas, bet ne, dar 3 kilometrai. Savais tikslais nepadaryk dalykai, tiksliai. Tiksliai vairuoju. Jo, kad dužo į mašiną.
pirmas nuokalnis ir supratom, kad jeigu sugendam, tai reiks stumti į kalniuką biškai, čia neskamba smagiai. Gal apsukamės? Ką darys mes? Varom iki galo. Užvažiuos? 10 minutes later. Užvažiuosim, varom. Dar toks jausmas, kad atvykom į kokius tolimosius rytus. Tai pas ką atvarėm? Irakas, kos. Parato į kaimą. O? Jak šimaš? Nors iki Dzeuso liko visai nebedaug. Ką Darius mano? Liko kilometras iki ryčio laimėjimo mūsų lažybų. Dar nenusprendėm, ne. Ką aš laimės. Nenusprendėm, tai iš garbės. Tai viskas, dar reikia dar pasiekti. Ar smagu? Smagu. Ar to tikėjomės? To tikėjomės. Tikimės tik, kad ir grįšim, nes čia buvo geras nusileidimas, o ne kaip su pakilimu. Bet būna pakilimu ir nuopoliu. Na, tai dabar visą laiką kilom, tai čia pats galvoju. Na, iš nuopoliu kilom. Čia galvas vaikta. Vietinis balais. Ot. Kažką bando čia įrodyti. Matro, jis bando apgauti mus. Šitą maršrutą sužinojom iš mūsų viešbučio savininko. Jisai pats sakė, čia važiavo su Pathfinder'u. Jis sako, galit pabandyti. Tai į Olimpą labai daug žmonių šiaip lipa, lipa visą dieną. Ir sakė, labai mažai turistų žino, kad yra šitas privažiavimas. Tai čia panašu, kad tik vietiniai labiau važinėjo. Tai va, mes jau kaip vietiniai visiškai čia. Bookingas. 5 žvaigždučių vietbūtis. Ką galiu pasakyti, kad aš laimėjau iš tikrųjų? Tai kelias, ne? Bus kaip va, tas jūgo, kur ant akmens užvalgė. Jo vietoj. Ant kelmo užvažiavo. Gerai, gerai, gerai. Kaip matosi šešėlis čia nuo šito debesiuko turbūt? Eksa. Kaip arti debesis? Kolegas palikau. Bandysiu kilt link viršūnės pašventi Kordobą, kad brangiai parduotume Gruziją. O, kiek daug kažkų. Nuo vulkučių jėgos išseko. Bandžiau pakelt droną, bet atrodė, kad su dronu pats pakilsiu, nes tiesiog pats vėjas dar neužkūrus droną plešia iš ranko. Nesu iš taip arti dar matę. Nu va, kolegos manęs dar nepaliko.
dar kantriai laukia to vieno kvailio, kuris galvoja lip. Ir pasiruošia kurti žvėriuką. Nukrito mūsų langas. Prašėm ventiliacijos, gavo ventiliaciją. Šiaip reiks darkyti apšyfkę mūsų. Apdailą lietuviškai. Duro apdailą. Taip. Nu, gal dabar ištversim. Gerai, kad ne naktį. Visai šilta. Graikijoje, ne kažkur Rumunijoje, ne prie sniego. Ne didžiausia problema. Nu, leidžiamas kalnai. Ne, jau šiltėja biškia. Tai va, misiją įvykdėm savo, pasiekėm Olimpo kalną, nu gerai, gal viršūnės ir nepasiekėm visiškai, bet kur galima buvo su mašina užvažiuoti, ten užvažiavom. Sakyčiau, labai geri rezultatai ir aš pagėjau. Paliksim ją čia, Graikijos miestelėje,